Labadiena, gerbiami mūsų žiūrovai, tikimės, kad jūs susirinkote prie ekranų ir jums bus įdomi mūsų siūlomo paskaita. Kaip ir paskutinius kartus, mes tęsime projektą Pasaulinis paveldas, UNESCO globojamas istorinis Vilniaus centras. Šis projektas yra finansuojamas Kultūros paveldo departamento. O šiandien dėl nenumatytų aplinkybių turėjome padaryti nedidelius pakeitimus, bet tikiuosi, šie pakeitimai jūsų nenuvils. Lapkričio 30-ą paskaitą turėjo skaityti Helmutas Šabasevičius, tai šiandien štai jis kartu su mumis. Ačiū labai Helmutai, kad sutikote pakeisti datą. O mūsų paskaitos tema – Vilnius teatro scenoje. Kaip minėjau, lektorius, menotininkas, docentas, daktaras Helmutas Šabasevičius. Malonaus klausimą. Labas vakaras. Ačiū už kvietimą dalyvauti šitame paskaitų cikle. Buvo nepaprastai įdomu prisiliesti prie šitos temos ir jos imtis išdrįsau dėl kelių priežasčių. Pirmiausiai, dar 2004 metais Krantų žurnale esam publikavę du labai įdomius tekstus, kurie šitą temą paliečia ir paliečia gana esmingai. Tai yra teatrologo vilniečio, tačiau ilgą laiką gyvenusio ir dėjau mirusio Prancūzijoje Kano mieste Tadeušo Kovzano straipsnis apie Vilnių Lietuvos teatre ir teatrologės labai gerbiamos, mylimos kolegės Gražinos Mareckaitės tekstas, kuriame ji taip pat šitą temą palietė, tik daugiau nagrinėjo Lietuvos dramaturgiją. Tuo tarpu Tadeušo Kovzano straipsnyje randam labai įdomios medžiagos apie veikalus, kurie buvo statyti kitose šalyse, bet kuriuose minimas Vilnius arba numanoma, kad veiksmas vyksta Vilniuje. Tadeušo Kovzano straipsnį iš tikrųjų raginčiau pasižiūrėti, ten atrastumėt įdomių dalykų, ne tik tai tie, kurie šiaip domisi kultūros paveldu ar teatru, dramaturgija, bet ir profesionalai, nes jis pasiūlo įdomių veikalų, kurie, mano galva, galėtų atsirasti net ir mūsų teatro scenoje, kai kurie iš jų beje jau ir yra atsiradę. Pirmąjį veikalą, kurį mini savo straipsnėje Tadeušas Kovzanas, norėčiau iliustruoti labai kukliai, nes šitas veikalas žinomas tik tai kaip faktas, žinomas jo rankraštis, tačiau jis nėra bent jau Lietuvoje atliktas, tai yra literatūrinis, muzikinis kūrinys Augustino Maretui Kavanos Geriau mirti negu nusidėti arba Šventasis Kazimieras. Tad pirmieji keli pavyzdžiai kaip tik bus ir susiję su šiuo šventuoju Vilniaus globėju. Na, jį iš tikrųjų tapatinam su Vilnium, jo palaikai yra mūsų katedros Šventojo Kazimiero koplyčioje ir natūralu, kad jis patraukė dėmesį ir tapo pagrindiniu heroju štai šito sceninio veikalo. Nors Vilnius čia nėra minimas, bet numanoma, kad jis vis dėlto čia turimas omenyje. Vilnius taip pat neminimas ir kitam muzikiniam veikale, kuris mums yra geriau pažįstamas, Lietuvoje jis jau yra atliktas. Turiu galvoje Alessandro Scarlatti oratoriją Šventasis Kazimieras Lenkijos karalius. Šitą oratoriją buvo progų išgirsti 2002 metais Lietuvos baroko kelio pastangomis.
muzikologės Nelijos Bagdonavičiūtės, režisierės Jūratės Širvytės, dailininkės Medilės Šiaulytytės pastangom bent poroj vietų šita oratorija nuskambėjo, teatralizuota, inscenizuota. Vėlgi tekste Vilnius neminimas, bet Kazimierą su Vilniumi tikrai siejame, todėl šitą pavyzdį irgi norėčiau jums pristatyti, priminti ir galbūt ne tik tai priminti, bet ir vieną minutę ar pusantros pasiūlyti paklausyti nepaprastai gražų muzikinį fragmentą. Alser Tolerozė duetą, kurį atlieka Nuria Rial ir Valeras Abadus. Bazelio kameriniam orkestrui diriguoja Julija Schröder. Iš 18 amžiaus pradžios, kada ir buvo parašyta Aleksandro Skarlatė oratorija, keliamės į gerokai vėlesnius laikus, bet norėčiau vis dėlto dar pratesti Šventojo Kazimiero temą ir paminėti veikalą, kuris, na, galbūt galėtų sudominti ir jaunimo teatro grupės, nors jis lietuviškai dar nėra išverstas, bet štai Helenos Romer mokyklinė pjesė, mėgėjų teatrui skirta pjesė Šventasis Kazimieras liepsnuojanti širdis. Pjesė išleista Vilniuje 1935 metais, o jau tikrai žinome, kad antrasis šitos pjesės veiksmas vyksta karališkuose rūmuose Vilniuje. Šitą kūrinį dar norėjau priminti ir todėl, kad Helena Romer-Ochinkovska
yra labai svarbi Vilniaus miesto kultūrai, Vilniaus miesto teatriniai kultūrai. Ji yra garsaus dailininko Alfredo Izidoriaus Riomerio dukra ir stebėjo Vilniaus teatro spektaklius, sukūrė daug recenzijų apie Vilniaus teatrinį gyvenimą ir be jos tikrai mums būtų sunkiau įsivaizduoti, kas gidėjosi Vilniuje 20 amžiaus pirmoje pusėje. Paliekant Šventojo Kazimiero temą, norėčiau vėl grįžti į Vakarų Europą, bet laikas, kuris skiria muzikinius veikalus apie Šventąjį Kazimierą ir šią pjesę, kurią dabar noriu trumpai pristatyti, yra gerokai platus. Štai ekrane matot informaciją apie Tadeušo Kovzano aptiktą anoniminio autoriaus arba autorės Karitas pjesę Lenkija ir Lietuva, kuri buvo pastatyta Paryžiuje 1902 metais. Antrasis veiksmas vyksta būtent Vilniuje kunigaikščių rūmuose, aišku, tai įsivaizduojami rūmai ir pats siužetas yra daugiau suformuotas remiantis neoromantinę estetiką, bet šiuose rūmuose susitinka krikščionybė ir pagonybė, karalius įkalbinėja Nadėjną, šventosios ugnies saugotoje, atsisakyti pagoniškojo tikėjimo. Ši priešina sena intriga kaip tik ir sukasi aplink tą tikėjimo konfliktą, tačiau pjesė baigėsi suprantama krikščionybės pergalė. Po kurio laiko Vilnius buvo įrašytas 1933 metų vasario 22 dieną Odeono teatre Paryžiuje įvykusio spektaklio Napoleonas afišoje. Šita afiša irgi yra išlikusi ir kaip tik joje nurodoma, kad pirmasis keturių veiksmų spektaklio veiksmas kaip tik ir vyksta Vilniuje, kaip rašoma tekste caro užimtuose rūmuose. Na, šiandien šituose rūmuose yra prezidentūra, žinome, kad čia kaip tik ir 14 dienų gyveno Napoleonas savo kampanijos metu, bet na, daugiau apie šitą veikalą žinių nelabai radau, jo labiau, kad dabar tas toks nelengvas laikas, kai archyviniai šaltiniai mažiau prieinami, nors kai kuriais atvejais iš tikrųjų galima atrasti įdomios medžiagos. Po kelių dešimtmečių taip pat Prancūzijoje Torsono mieste Lamberkeno teatre uždanga atskleidė veikalą, kuris prisilietė prie daugiataučio Vilniaus tapatybės. Žanas Klodas Gramberas parašė ir šiame teatre ji buvo pastatyta 8 scenų drama Dreyfusas. Ši drama nesusijusi su garsiuoju istoriniu personažu, tiksliau šiek tiek susijusi, nes tas personažas čia iškyla kaip teatro herojus, nes veiksmas vyksta Vilniuje 1930 metais. Žydų mėgėjų trupė kaip tik ir ruošia vaidinimą, kuriame pasakojama apie Dreyfuso bylą. Na ir humoras, kuris pastebimas repetuojant, netrukus virsta skaudžiais dalykais, nes keliami antisemitizmo pogromų klausimai ir tie skauduliai visoje pjesėje ryškinami kuo toliau tuo labiau. Bet mums įdomu, kad yra išlikusi nuotrauka, kuri vaizduoja Vilnių, tai yra spektaklio uždanga.
Tai yra uždangos eskizas, nors, kaip teigia Tadeušas Kovzanas, spektaklio autorius, kažin ar buvo išsamei susipažinęs su Vilniumi, nes Vilnių savo tekste vadina mažu miesteliu, Ptivil. Bet vėlgi būtų nepaprastai įdomu surasti daugiau medžiagos apie šito spektaklio pastatymą, jo labiau, kad tai nėra seni laikai. Kreipiausi į teatro administraciją, teatras irgi jau pakeitęs pavadinimą, na ir per 14 dienų kol kas atsakymo negavau, jeigu netikėtai gaučiau ir man atsiųstų nuotraukų, būtinai pasidalinsiu ir Vilniaus rotušės ir savo Facebook'o paskyroje. Dar viena labai įdomi pjesė, kurią atrado Tadeušas Kovzanas ir pristatė Krantų žurnale, vėl susijusi su mūsų teatro istorija. Na, Dreifuse, kaip matėm, buvo kalbama apie žydų mėgėjų trupę ir ta tema pjesės autoriaus buvo paliesta ir todėl, kad Vilnius garsėjo ir žydų teatro tradicijomis. O vengrų dramaturgas Georgi Špiro labai netikėtai nusprendė paliesti mūsų profesionaliaus teatro įkūrimo laikus ir to teatro veiklos laikus. Taip jėse Apgavikas ir veiksmas vyksta ne tik Vilniuje, bet ir Vilniaus miesto teatre. Pagrindiniai herojai mums pažįstami iš teatro istorijos, iš teatro istorikės Vidos Bakutytės monografijos apie Vilniaus miesto teatrą, kuris ėjo tuo egzistenciniu keliu nuo pat jo įkūrimo 1785 metais. Ir tarp spektaklio herojų yra ir Vojcekas Boguslavskis, ir Dominikas Kažinskis, ir Skibinskiai, ir daugybė kitų pažįstamų iš istorinės medžiagos personažų. Čia pasakojama apie antrąją Boguslavskio viešnagę Vilniuje, kuris atvyksta vaidinti, atvyksta dalyvauti Moliero pjesėje Apgavikas ir Molieras ir Moliero problematika supinama su Vilniaus miesto teatro ir Vilniaus miesto realijomis, nes Vilnius buvo tuo metu valdomas Rusijos generalgubernatoriaus ir tas spektaklis buvo skirtas kaip tik, kad generalgubernatorius daugiau skirtų lėšų teatrui ir labai įdomu būtų tą pjesę ne tik perskaityti, bet ir galbūt ir išvysti Lietuvoje, nes, kaip minėjau, su mūsų teatro istorija, su profesionalaus teatro pirmaisiais žingsniais jį tiesiogiai susijusi. Šita pjesė pirmą kartą buvo pastatyta garsiajame Jozefo Katonos teatre Budapešte, bet kiek pasižiūrėjau ir dabar jinai gana dažnai statoma. Ji išversta ir į lenkų kalbą, bet Vengrijoje netgi šiuo metu galima ko gero aptikti kelis pastatymus, kur ta pjesė aktyviai rodoma. Ir vieną iš jų galime labai trumpai pasižiūrėti. Aš parinkau ir spektaklio nuotrauką, kur kaip tik matom tuos Rusijos imperijos ženklus, dvigalvį Rusijos realį, Rusijos carą, gubernatorių, kuris taip pat dalyvauja kartu su aktoriais šitos pjesės pristatyme. Ir labai trumpas vaizdo fragmentas, kuris rodo ir šito spektaklio kūrėjų, režisieriaus, kostiumų dailininkas, scenografės kūrybinę išmonę. Pagrindinis scenografijos elementas yra grimo staliukas ir iš tų grimo staliukų suformuojama ta miesto teatro erdvė. Žinoma, kiek supratau iš Tadeušo Kovzano komentaro, nėra išeinama čia į miestą, miestas kaip o toksai nevaizduojamas, bet žiūrėdami į sceną galim prisiminti tuos Vilniaus miesto teatro rūmus, kurie veikė
Boguslavskio laikais, pirmiausiai Oskirkų, o vėliau Radvilų rūmose Vilniaus gatvėje, kur šiuo metu yra Lietuvos muzikos ir teatro muziejus. Tai buvo žvilgsnis į Lietuvą iš toliau, į Lietuvą, į Lietuvos asmenybės. Dabar vertėtų pažvelgti į tai, kaip mes patys Vilniuje teatro scenoje vaizdavom Vilnių, ką Vilnius kaip vieta, kartais netgi kaip personažas mūsų teatrui davė. Žinoma, grįžtam į vėlgi į senovę, į 16 amžiaus pabaigą, į mokyklinio teatro laikus, nes būtent jėzuitų kolegijoje prasidėjo teatriniai vaidinimai ir čia taip pat galime rasti labai įdomios medžiagos apie spektaklius, temas, kurias tie spektakliai nagrinėjo. Žinoma, jo ta medžiaga yra paliesta ir kol kas vis dar neprarandančioj savo reikšmės Vandos Zaborskaitės monografijoj prie Lietuvos teatro ištakų. Bet tos monografijos medžiaga papildo ir nauji dalykai, nauja ikonografinė medžiaga ir na, čia dar ano karantino sąlygom ieškodamas Lituanikos naujai atvertuose skaitmeniniuose archyvuose Galika FR puslapyje, Prancūzijos bibliotekos puslapyje suradau štai šią įdomią Vilniaus universiteto aikštės perspektyvą, kuri, kaip žinome, labai dažnai priglausdavo ir spektaklio kūrėjus, vaidintojus ir žiūrovus. Sunku pasakyti, ar šito veikalo rodymo vieta buvo šis kiemas, didysis universiteto kiemas, galbūt jis buvo rodomas patalpoje. Tai yra toks na, didingas veikalas ilgų pavadinimo, triumfališkas Romos ir Konstantinopolio imperatoriaus Konstantino ingresas, parodytas Vilniuje 1688 metų spalį. Na, spalis gana jau toks ypatingai anais laikais niūrus mėno, tai gali būti, kad šis veikalas suvaidintas jau uždaroje patalpoje, bet mums įdomiausia yra tai, kad antiprologe čia pasirodo pats Vilnius. Vilnius kaip personažas, Vilnius kaip alegorija ir jis linksminasi kartu su faunais, laukdamas triumfališko Romos ir Konstantinopolio imperatoriaus Konstantino pasirodymo. Šitas veikalas buvo skirtas vyskupo Konstantino Kazimiero Bžostovskio ingresui ir suprantama, kad šie du Konstantinai ir buvo minimi šiame spektaklyje. Bet, na, kiek man žinoma, tai yra vienintelis kartas, kai matom Vilnių kaip personažą teatro scenoje ir dar ne bet kokį personažą, bet šokantį personažą kartu su faunais. Dar labai magėtų jau iš kiek gerokai vėlesnių laikų paskaityti pjesę, kurioje kalbama apie 19 amžiaus Lietuvos aktualijas ir ne bet kokias, o kriminalinės aktualijas. Ekrane matot 1827 metų teatro afišą, kuriame
kurioje skelbiamas spektaklis Plėšikai Panerių miškuose prie Vilniaus. Šito spektaklio tema susijusi su istorinėmis realijomis, su 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje Vilniuje ir Vilniaus apylinkėse siautusiomis plėšikų grupuotėmis ir Dionizu Pekarskiu, kuris tas grupuotės mėgino suvienyti ir grūmėsi su pareigūnais ir teko net samdyti kariuomenės padalinius, kad šitą galvažudį būtų galima suimti. Afiša išlikusi, parodymo laikas išlikęs, bet deja apie patį veikalą žinių kol kas neturim, galbūt kada aptiksime šitos pjesės rankraštį. Adomas Mickevičius, labai uolus Vilniaus teatro lankytojas, jau negalėjo pamatyti, ką tik mano minėto teatrinio veikalo, nes jau buvo priverstas iš Vilniaus išvykti, bet jo kūriniuose, kurie buvo parašyti vėliau, Vilnius nuolat ir nuolat minimas. Nebūtinai tie kūriniai sceną išvydo, kai kurie išvydo kino ekraną, bet tiek Konrade Valendrode, tiek Gražinoje, tiek Ponia Tade Lietuva iškyla kaip ypatingas Mickevičiaus numylėtas kraštas ir Vilniui taip pat čia skiriama labai daug dėmesio. Ekrane čia eilutės iš Konrado Valendrodo su jo žodžiais skirtais Vilniui. Vėlinėse taip pat galima būtų paminėti bent kelias scenas, kurios vyksta Lietuvoje, Vilniuje. Prologą poetas nurodė vykstant Aušros vartų gatvėje, tėvų bazilijonų vienuolyne paverstame politinių kalinių kalėjimų ir kalinio kamerą. Ir šitos nuorodos vizualizaciją matom ir vėlinių pastatymuose, kurie Vilniuje buvo gana dažni, ypatingai 20 amžiaus pirmoje pusėje, priskaičiuojama bent 8 vėlinių pastatymai, na, įskaitant ir atnaujinimą. Ir štai ši nuotrauka saugoma Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje kaip tik ir parodo, kaip to laikotarpio teatro statytojai Lenkų teatro Vilniuje, kurie įsivaizdavo tą bazilijono vienolyno celę paverstą kalėjimo. Ir kiti vėlinių pastatymai turi Vilniaus ženklų. Čia štai 27 metų pastatymas Varšuvoje nacionalinėme teatre su ryškiais Vilniaus atributais, su Aušros vartų Dievo motinos paveikslu. Na, 8 scena vyksta senatoriaus salone ir šitos scenos vizualinių fragmentų matom ir Lietuvos nacionaliniam dailės muziejuje saugomose Andžejaus Pronaško sukurtuose eskizuose šitam spektakliui, kurį Vilniuje pastatė Leonas Šileris. Ir taip pat čia iškyla, šitame spektaklyje iškyla ir trys kryžiai, brėžinys taip pat saugomas Lietuvos nacionalinėme dailės muziejuje. Nuotraukų iš Vilniaus pastatymo nėra, bet šitas pastatymas buvo įgyvendintas Lvove, paskiau Vilniuje, vėliau Varšuvoje, todėl nuotraukos iš kitų pastatymų padeda mums įsivaizduoti, kaip vėlinės atrodė ir Vilniaus scenoje, pagrindinė Vilniaus scenoje, kuri tuo metu buvo teatre Pohuliankos gatvė, dabartinė Jono Basanavičiaus gatvėje. Štai nuotrauka iš varšuvietiško vėlinių pastatymo. Na ir vėlinių vienas iš garsiausių pastarųjų laikų sceninių pastatymų susijęs su šviesaus atminimo Eimunto Nekrošiaus kūryba. Tai yra 16 metų spektaklis pastatytas nacionalinėme teatre. Ir čia šiuose vėlinėse Vilnius iškyla kaip
prisiminimas labai išmoningai režisieriaus ir taip pat ir scenografo Mariaus Nekrošiaus sumanytos Adomo Mickevičiaus paminklo figūros pavidalu. Paminklo modelis, kurį sukūrė skulptorius Zbignevas Pronaško, kurį laiką stovėjo ant Neries kranto ir buvo tapęs modernėjančio Vilniaus ženklu. Kiti Adomo Mickevičiaus veikalai Vilnių irgi nuolat primena ir jo didybę, taip pat ir jo atskirus kampelius. Ir štai pono Tado eilutėse kaip tik ir skaitom apie Vilniuje buvusi garsų botanikos sodą, kurį Tadas tvirtina aplankęs ir stebėjęsis tais egzotiškais medžiais, bet kartu klausia, argi kuris iš mūsų medžių, bet koks iš mūsų mūsiškių medžių gali tuos egzotiškus augalus pranokti. Kaip rašo Mickevičius, ar negražesnis mūsų beržas vyruonėlis, sukaupęs liūdėsi močiutės ant galvėlės, kai jis taiga netekus mylimo sunelio, skausmingam silvarte rankas į dangų kelią. Ir šitose eilutėse mes žinoma matom ir jaučiam 1831 metų sukilimo visą skausmą. Labai svarbi, reikšminga ir plačiai teatro scenoje nagrinėta yra Barboros Radvilaitės ir Žygimanto Augusto meilės istorija. Yra būta daug veikalų, kur šita tema nagrinėjama. Aš paminėsiu vieną, kuris buvo reikšmingas Vilniaus teatrui, tai yra Antonio Edvardo Audinetso pjesė Barbora Radvilaitė arba Žygimanto Augusto valdymo pradžia, kur visas prologas veikia būtent Vilniuje. Pirmoji scena vyksta prie katedros ir Žemutinės pilies. Antroji scena Trakų kašteliono Chodkevičiaus rūmose. Ketvirtoji scena Radvilų rūmose, penktoji Karališkoje pilyje, na ir šeštoji Senato rūmose. Neturim nei eskizų, žinoma, nei nuotraukų iš šiame laikotarpį statytų spektaklių, bet afišos ir atsiliepimai apie spektaklį leidžia žinot, kad 1860 metais rengiant spektaklio premjerą dalyvavo ir tapytojas akademikas Albertas Žametas, kuris sukūrė naujas dekoracijas vaizduojančias Vilniaus aikštę su senaja katedra, aukštutine ir žemutine pilimi, ir tos dekoracijos sulaukė spektaklį recenzavusio anonimo susižavėjimo ir komplimentų. Įdomu, kad Barboros Radvilaitės istorija buvo gana anksti ekranizuota. 36 metais Lenkijoje sukurtas filmas Barbora Radvilaitė, kuris beje buvo pirmasis filmas parodytas per Lenkijos televiziją 39 metais. Čia, nors ir buvo galima, bet Vilniuje nebuvo filmuota, Vilniaus vaidmenį atliko kitos Lenkijos vietovės, bet pirmieji filmo kadrai nebejotinai vaizduoja valdovų rūmus, nes virš jų plazda vėliava su vyčiu ir vėliau atsiskleidžia rūmai visų gražumu, kurie leidžia mums galvoti apie pirmąją Augusto ir Barboros Radvilaitės susitikimo sceną būtent Vilniuje. Šitą temą naudojo ir plėtojo ne vienas Lietuvos dramaturgas ir paminėsiu gal pirmąją, dėja nebaigtą Balio Sruogos Barborą Radvilaitę, 46 metai. Nes po kurio laiko dramaturgas mirė, bet
Vėliau pjesės tekstas buvo išspausdintas, šiandien prieinamas ir pirmojo veiksmo scenovaizdis dramaturgo pageidavimu taip pat turėjo vaizduoti Vilnių, naujuosius Radvilų rūmus Vilniuje. Kur kas geriau žinoma ir nekartą statyta Juozo Grušo drama Barbora Radvilaitė, įėjusi į mūsų teatro istoriją kaip toks etapinis režisieriaus Jono Jurašo kūrinys, kuriame irgi iškyla asociacijos su Vilniumi, su Vilniaus įžymybėmis ir tarp jų žinoma Aušros vartų Dievo motinos paveikslas, kurį čia matot ekrane kartu su Barboros įkūnitoje nuostabia aktore Rūta Staliliūnaite. Ir dar kartą prieš tos temos Jonas Jurašas grįžo prieš keletą metų, tik Juozo Grušo dramą dar papildė Aušra Marija Suskaitė ir šitą spektaklį dar ir dabar galit matyti nacionalinėme Kauno dramos teatre. Na ir Barboros tema ji yra naudota ir muzikiniuose pastatymuose. Ir irgi paminėsiu bent vieną jų, tai yra baletas Barbora Radvilaitė, kurį sukūrė choreografė Angelika Cholina ir finalinė šio spektaklio scena taip pat nukelia mus į tokią stilizuotą Vilniaus atmosferą, nes pagrindiniai akcentai šitos scenos yra Aušros vartų motyvas su malonėmis garsėjančiam paveikslui padovanotais votais, scenografiškam spektakliui sukūrė Marijus Jacovskis, na ir pats Aušros vartų Dievo motinos paveikslas, kuris pagal tokią romantinę tradiciją irgi dažnai yra tapatinamas su Barboros Radvilaitės atvaizdu, nors tai yra tik tai tokia graži romantiška legenda. Na, dar galima būtų paminėti kelis veikalus, kurie Vilnių renkasi kaip savo veiksmo vietą. Tai yra Adamo Asnyko Keistutis, kur irgi dramaturgas nurodo, kad pirmas veiksmas vyksta Vilniaus pilyje ir ketvirtas veiksmas taip pat čia įkurdintas. Nors tokių platesnių komentarų, kaip tie scenovaizdžiai turėtų atrodyti, nepateikta, jo labiau mes neturim duomenų, kaip ir mėgėjai susitvarkė su dramaturgo pageidavimais vaizduoti Vilnių. Gedimino sapne Vilnius iškyla irgi kaip veiksmo vieta, tiksliau erdvė, kurioje atsiranda Vilnius, čia yra aptariama, tai yra Aleksandro Fromo Gužučio veikalas, kuris buvo mėgiamas mūsų mėgėjų vaidintojų. Na ir paskutiniame veiksme kaip tik ir matom tą Gedimino intenciją išpildyti sapne regėtų vaizdinių išpranašavimą ir pastatyti Gedimino pilį, nes jis čia padeda pilies pamatui pirmąjį akmenį ir geidžia Vilniui garbės ir laimės. Balys Sruoga dar vieną veikalą parašė, kuris leido Vilniui ypatingai gražiai atsiskleisti, jo labiau, kad netrukus šito veikalo ėmėsi kompozitorius Jurgis Karnavičius ir parašė operą Radvila Perkūnas. Šitą spektaklį Sruoga rašė ir statytojai kūrė, atsigrėždami į labai tokius subtilius ir istorinius dalykus ir netgi buvo Sruogos ginčas su režisieriumi Petru Oleka, kuris tvirtino, kad tuo metu, kai vyksta
veiksmas, nors ir nurodyta, kad veiksmas vyksta prieš aušos vartų, tuo metu jų lyg ir dar nebuvę, bet štai Balys Sruoga įrodinėja, pasitelkdamas labai daug tokios istorinės medžiagos, kad šitas vis dėlto legendinis ir Vilniaus vienas iš svarbiausių statinių jau egzistavo tuo metu. Labai pasisekė, kad šitą spektaklį, turiu galvoju, operą Radvila Perkūnas ėmėsi statyti, ėmėsi gyvendinti dailininkas, scenografas Pislavas Dobužinskis, kurio scenovaizdžiai leidžia mums kartu su dailininku pamatyti tą tokį viduramžišką Vilnių, renesansinį Vilnių, iškylantį daugiau fantazijoje paties menininko, nes žinoma, kad 20-ame amžiuje mažai jau buvo likę ir iš Chodkevičių, ir iš Radvilų rūmų, ir galų galia tie patys aušos vartai buvo visiškai perstatyti. Bet Vilniaus tema čia irgi nuskamba ir pats Radvila čia štai antrajame paveiksle labai taip na, su didžiulė pagarba įsipareigojimu kalba apie Vilnių, kurį sukūrė Gediminas ir kurį jis, kaip žinys senų, dievų senų, turi saugoti ir dėl Vilniaus gyventi ir mirti. Na, vėlgi suprantamas šitas įkarštis, nes Vilnius tuo metu buvo okupuotas ir apskritai spektaklio pastatymas ir vaizdiniai labai daug reiškia laikinosios sostinės žiūrovams. Na, tiek uždanga, čia yra spektaklio uždanga, kur Vilniaus lyg ir nėra, bet visi veiksmai yra veikia Vilniuje. Pirmasis veiksmas vyksta aikštėje prie senosios rotušės. Šiandien mes esam naujojoje rotušėje, Lauryno Gucevičiaus rekonstruotojoje rotušėje. Senoji rotušė atrodė visiškai kitaip ir žinoma dar visiškai kitaip ją įsivaizdavo Mstislavas Dobužinskis, nors jis dėjo labai daug pastangų ir tyrinėjo istorinę medžiagą. Ir yra išlikę nemažai brėžinių, kurie rodo, kad scenografas buvo susipažinęs su Vilniumi, su Vilniaus architektūra. Ir turiu labai padėkoti Lietuvos muzikos ir teatro muziejaus dailės skyriaus darbuotojams, kurios nepaisant karantino pasidalino su šitais vaizdais ir galima ir šiandien šitoj paskaitoj tuos vaizdus parodyti. Antrasis veiksmas vyksta Radvilų rūmuose, trečiasis ir aštuntasis paveikslai Chodkevičių rūmuose, Sofijos Olelkaitės kambariuose, ir čia yra būtent trečio ir aštunto paveikslų scenovaizdis. Na, aušos vartai, dėl kurių kilo Olekos ir Sruogos ginčas. Įdomu, kad šito paveikslo scenovaizdžių yra išlikę bent keletas variantų ir jie iki šiol netgi juda ir ieško savininkų, galima jų surasti ir tarptautinėse aukcionuose. Štai vienas iš šito paveikslo variantų. Dar vienas pavyzdys, kuris netaip seniai buvo netgi ir parduotas už beveik 3000 dolerių, beje įvardintas visiškai klaidingai aukciono pranešime kaip scenovaizdis Eugenijui Oneginui, nors akivaizdžiai matom čia Vilniaus mūrus ir aušos vartų Dievo motinos paveikslą, kabantį dar ant pačių vartų, dar be jį vėliau pridengusios koplyčios. Na ir tai štai tas paskutinysis variantas, kuris saugomas Lietuvos muzikos ir teatro muziejuje. Ir čia aiškiai matom tų vartų architektūrą ir patį aušos vartų Dievo motinos paveikslą. Ir čia dar yra keli to paties paveikslo, dar vienas variantas ir taip pat penktojo paveikslo eskizas, kuris irgi saugomas teatro muziejuje ir vaizduoja Radvilų rūmų salę.
Kituose brėžiniuose, kurie nežinau, ar buvo panaudoti, bet jie saugomi kartu aplankę, Mstislavo Dobužinskio aplankę muziejuje, vėlgi mes labai aiškiai pažįstam Vilnių, Vilniaus gatvelės, tas Vilniaus skersgatvius jungiančias arkas ir valdovų rūmus, kurie irgi čia minimi kaip svarbus Vilniaus vaizdinys. Na, ir taip pat Gedimino kalno, pats Gedimino kalnas ir Gedimino pilis, kokia, kaip manė Dobužinskis, galėjo atrodyti Radvilų ir Chodkevičių ginčio laikais. Šitą spektaklį turim galimybės matyti ir dabar. Prieš porą metų jis buvo pastatytas Valstybinėme Kauno muzikinėme teatre. Scenografai Gintaras Makarevičius ir Dainius Liškevičius, na, irgi savaip įvaizdino pjesės veiksmo vietą Vilnių. Na, apie šio dalę, tai yra irgi Sruogos veikalas, Vilnius čia iškyla labai vizionieriškai aprašytas, jis yra ir pačiame scenovaizdžio tokiam komentare, kaip atsiveriantis nuo verkių, nuo kalno ant Neries kranto. Ir, na, galbūt pats toks patiškiausias ir gražiausias yra Sruogos į dalios lūpas įdėtas Vilniaus apibūdinimas, Vilniaus bokštų apibūdinimas ir suvokimas Vilniaus kaip stebuklo, kurį, na, mes ir dabar būtent tokiu ir suvokiame. Ir šitą pjesę netruko pastatyti ir režisierius Romualdas Juknevičius. Premjera įvyko Lietuvos valstybiniame dramos teatre 56 metais. Ir čia daugiau mes matom, kadangi pjesės veiksmas vyksta patalpose ir daugiau matom menamus dailininko Jono Surkevičiaus sukurtus Masalskio rūmus. Tačiau pats Vilnius ir jo vizija nepaprastai gražiai įkūnita operoje dalia Balio Dvariono parašytoje praėjus metams po dramos premjeros. 57 metais tik tai pastatyta buvo šita opera Lietuvos operos ir baleto teatre. Ir labai norėčiau jums pasiūlyti dalios ariją iš šios operos, kurią atlieka pernai mus palikusi nepaprastai talentinga operos solistė Gražina Apanavičiūtė.
Vilnių labai dažnai mini savo veikaluose ir Justinas Marcinkevičius. Mes žinom puikiai jo draminę trilogiją Mindaugą, Mažvydą ir Katedrą, ir apie tai dar truputėlį prie to staptelsiu, bet štai netikėtas toks 1958 metų pastatymas, jo 20-ojo amžiaus pavasario pastatymas Kaune dramos teatre. Ir labai įdomu, kad štai šitam scenovaizdį sukurtam Felikso Navicko ir Dalios Susaitės, vėlgi labai toli, toli matyti tą Gedimino pilis, prieš kurią norėjo nusilenkti, ką tik tai Vilniui meilė išpažinusi Dalia. Žinoma, čia toks gal kiek ir iliustratyvus vaizdelis, kuris kur kas desnė jėga ir gal gerokai desnė žodžio jėga kreipiasi į mus jo trilogijoje. Mindaugo veiksmas vyksta Mindaugo pilyje ir mes iki šiol nežinom, kur ta pilis buvo, kur Mindaugas buvo karūnuotas, galbūt ir Vilniuje, tai, bet vis tiek čia galima irgi vaizduoti, įduoti peno. Kur kas daugiau vis dėlto vietos Vilniui skiriama katedroje. Katedra ir parašyta buvo Vilniaus miesto 650 metinių proga ir veiksmas vyksta čia labai apibrėžta laika 1782-1794 metais. Ir visi statytojai, kurie ėmėsi šito veikalo, vienai par kitaip, na, turėjo Vilnių savo inscenizacijose, o scenografai savo scenovaizdžiuose įprasminti. Vilnių nepaprastai giliai jaučia ir Laurynas, ir paklaustas Motiejaus, kodėl jis grįžo į Vilnių, jis sako, kaipgi negrįši, gyvulys ir tas, iš kažin kur namo suranda kelią. Kiek sykių aš Motiejaus apnavau tą mūsų Vilnių, jo gatves ir bokštus, ir kaip aš jo ilgėjaus, iš toli jis man tarytum pasaką atrodė, kaip Dievo žaislas tarp žalių kalvų, kurį dangus žmonėms padovanojo. Kaip minėjau, katedrą statė daugelis režisierių ir Vancevičius, ir Povilas Gainys Klaipėdoje, bet vis dėlto gal mums toks šviežiausias ir iki šiol dar stovintis akyje yra paskutinysis Oskaro Koršunovo spektaklis, kurį jis sukūrė kartu su scenografu Vytautu Narbutu. Ir vaizdo projekcijų autoriumi Rimu Sakalausku. Ir būtent tas vaizdinis pavidalas talentingų kūrėjų dėka leidžia mums pamatyti Vilnių ir katedrą kaip viziją, kuri vis dėlto yra kartu ir amžina, bet labai trapi. Štai čia technologijų dėka mes šitą Vilniaus tapatybę galime ir pajusti. Na, Mažvydė irgi yra Vilnius minimas, tačiau Vilnius kaip Mažvydo prisiminimas. Tai yra antrasis veiksmas ir du paveikslai iškyla irgi labai įdomiai sukomponuoti. Pirmajame antro veiksmo paveiksle vaizduojama Rotušės aikštė ir čia įrengtas teatras. Na, nors žinome, kad pirmasis spektaklis Vilniuje buvo pastatytas 1570 metais jėzuitų kolegijoje, tačiau rašytojas, poetas čia tą datą tiesiog daugiau sukuria kaip menamą, įmanomą, galimą faktą. Na, ir antrasis paveikslas vyksta Dominikonų vienuolyno požemiuose.
Chronologiškai tenka paminėti netrukus po Justino Marcinkevičiaus trilogijos pasirodžiusi, bet visiškai kitoj šalyje pasirodžiusi Jošua Sobolio getą, kurį irgi mes žinom, tai yra veikalas, kur veiksmas vyksta Vilniuje geto teatre. Šį spektaklį pirmą kartą pastatė Haifos miesto teatras 1984 metais. Pjesė buvo išversta ir į lietuvių kalbą 90-ųjų metų lapkritį įvyko pjesės premjera Lietuvos nacionalinėme dramos teatre. Spektaklį čia savo Jonas Vaitkus, o scenografiją sukūrė Rasa Kriščiūnaitė. Na, o visiškai neseniai Kauno dramos teatre getą pastatė Gintaras Varnas ir spektaklyje jis naudoja ir autentiškus 20-ojo amžiaus pirmosios pusės Vilniaus vaizdus, kadrus, kuriuose užfiksuoti ir žydų gyvenami kvartalai. Dabartinis Vilnius irgi sulaukė dėmesio ir režisierių, ir teatralų, ir galima būtų prisiminti ir Keistuolių teatre rodyta labai populiarų spektaklį Taisyklė numeris vienas arba Sapnuoti Vilnių draudžiama, nors čia Vilnius daugiau pasirodo kaip tokios labai asmeninės veikėjų refleksijos tiesiogiai, kaip veiksmo vieta jis nujaučiamas, nors tokių akcentų lyg ir nėra. Taip pat netikėtai Vilnius iškyla ir dar viename Gintaro Varno pastatyme Fausto Guno operoje Faustas. Čia matom sceną iš spektaklio, kuris buvo pastatytas Slovakijos nacionalinėje operoje jau prieš 10 metų. Ir dailininkės Jūratės Pauliukaitės dėka, nors režisierius visai neseniai teko su jo kalbėtis, nepageidavo čia kažkokių specialių Vilniaus vaizdinių, bet Jūratė Pauliukaitė nusprendė į šitą spektaklio vaizdų koliažą įtraukti ir Šventos Kotrynos bažnyčios vaizdą. Tai vėl Vilniaus architektūra turi tam tikrą vizualinį ir simbolinį krūvį ir galbūt slovakams tai yra tik viena bažnyčia, bet mums tai yra Šventosios Kotrynos bažnyčia. Na ir dar vienas Vilniaus akcentas dar viename Gintaro Varno spektaklyje Euripido Bakchantėse, kur šį kartą žvilgsnis į Akropolį, tą Akropolį, kuris čia suvokiamas kaip tos vartotojiškos kultūros simbolis, kurį ir stengiasi keršydamas žmonijai už netidų elgesį su pasauliu ir gamta sunaikinti trijose asmenyse Gintaro Varno spektaklyje rodomas Bachas arba Dionysas. Labai sveikintina, kad Vilniaus tema vis dažniau pasirodo ir vaikų spektakliuose, spektakliuose vaikams. Ir čia prieš keletą metų teatriuko trupė pristatė spektaklį Žalia gyva pagal Gražinos Mareckaitės knygą Šiapus ir Anapus Vilniaus vartų. Ir šita knyga irgi yra labai svarbus mūsų sostinės tapatybės komponentas. Labai rekomenduoju ją paskaityti, nes čia sukaupta nepaprastai įdomių faktų apie mūsų sostinės istoriją ir kultūrą. Ir neveltui šitos knygos pagrindu bent kelis spektaklius jau sukūrė Namų teatras arba Atvakariai. Ir tai yra labai tokie nauji ir visiškai dabar dar aktyviai eksploatuojami kūriniai, kuriuos irgi verta pasižiūrėti, nes jie kaip teatras irgi atkuria tą Vilniaus tapatybę ir atgaivina tas
20 amžiaus pirmoji pusė labai populiarias namų teatro tradicijas. Tai iš tokių spektaklių galima būtų paminėti Senojo Vilniaus ikonos ir taip pat Dingusio Vilniaus Lakštingalos, na ir kituose kūriniuose Vilnius, arba atvakarių kūriniuose Vilnius nuolat ir nuolat pasirodo ar kaip vaizdas, ar kaip personažas labai stipriai susijęs su Vilniumi. Na, dar vienas vaikų spektaklis, O viešpatie Vilnius, sukurtas scenarijos autoriaus ir režisieriaus Ainio Storpirščio ir dailininkės Neringos Keršulytės, tai yra Vilniaus teatro lėlė, visai nesena premjera, kurią irgi skiria kūrėjai jauniesiems žiūrovams ir per peliukus pristato tą susižavėjimą Vilniaus architektūra, Vilniaus kultūra. Na, dar pabaigai norėčiau pristatyti dar du spektaklius, kuriuos nebejoju, kad teko matyti. Tai labai netikėtas Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro, na, dabar jau buvusio baleto meno vadovo Kšištofo Pastoro sprendimas, kultinio baleto spektaklio Spragtukas veiksmą perkelti į Vilnių. Ir dailininkas Viačeslavas Okunevas čia sukūrė nepaprastai tokią poetišką, įkvepiančią Vilniaus panoramą, kuri ir pradeda šito spektaklio istoriją. Jos yra fone, jos fone kaip tik ir vyksta tas Spragtuko įvadinis veiksmas, ruošimosi kalėdoms šurmulys. Na ir paskutinioji skaidrė yra susijusi su Gintaro Sudeikos opera Post Futurum, kurią Lietuvos nacionaliniam operos ir baleto teatre pastatė režisierius Oskaras Koršunovas kartu su scenografu Gintaru Makarevičium. Ir jie operos scenoje atkūrė tą vietą, kuri mums visiems yra nepaprastai brangi. Tai yra signatarų namai, atkūrė beveik vienas prie vieno ir mes tą Vilniaus architektūros fragmentą matom kaip ypač reikšmingą, svarbų ir Vilniaus, ir visos Lietuvos istorijai, na, tampantį, na, mūsų nepriklausomybės, mūsų savarankiškumo ir mūsų dabarties ir ateities simboliu. Ačiū už dėmesį. Įdomų ir labai išsamų pasakojimą, o mes, mėly žiūrovai, lauksime jūsų kitą pirmadienį, lapkričio 23 dieną, taip pat 18 val. Sigitos Maslauskaitės Mažylienės paskaitoje Vilniaus vienuolijos ir jų bažnyčios. Koks būtų be jų sostinės veidas? Iki pasimatymo.